Peliuko dainelė. Scenarijaus autorė Karganova, režisierius Pritkovas, kompozitorius Flerkovskis, dailininkas Volkovas. Filmą dubliavo Lietuvos televizija. Vaidmenis įgarsino aktoriai Štrimaitytė, Žebertavičiūtė, Šurna, Dumšaitis ir kiti. Dubliažo režisierė Aldona Vederaitė, garso režisierė Nijolė Rekašiūtė, redaktorė Lidija Dubauskienė. Dainuoji, dirbtum geriau. Leliukas neliūdės, dainelė tik padės. Kokia šviesi diena, kokia skambi laiva. Ei, dainininkė! Ar tau nenusibodo, a? Ne. Matai, artistas. O tu ir taip nemoki. Artistas atėjo. Kas dirbo, kas netingėjo, tam pietaut metas atėjo. Thank you.
atsilošia, vaikai atsilošia. Tam davyk podelį, tam duonos kampelį. O man ir neliko. Pradedame koncertą pagal statybininkų pageidavimus. Niekai, o jau aš jums parodysiu. Zvanovo čia nereikia. Tekšt, tekšt ir baigta. Kam dar košės? Viena. Taip. Kita. Šitaip. Gerai bus. Tau ne ant kelmo šokinė. Ko? Nukabinai nosį. Nagi, pamėginkim kartu. Nenoriu. Nemoku. Mes irgi nemokėjom. Išmokom. Kokia šviesi diena. Ar nesijuoksite? Jei gerai dainuosi, nesijuoksim. Kokia šviesi diena, kokia skambi daina, ir aš nusmantavus. Kažkas ne taip. Čia tau, kad nori. Kokia graži. Kokia graži. Kokia graži daina.